Sveiki visi. Šiandien gaminsim labai sveiką ir labai skanų daržovių troškinį. Aš naudosiu vištienos krūtinėlę 400 gramų, galima ir kalakutieną naudoti apie 400-500 gramų. Taip pat didelę papriką, 2 pomidorus, šaukštelį arbatinį pomidorų padažo, pipirų, didelio svogūno, laurų lapų, petražolių, druskos, aliejaus alyvogių, salierą. Dar pamiršau, to įdėsiu česnako reiks, ar porą skiltelių. Na štai, česnakas jau atsirado. Dabar supjaustom pirmiausia krūtinėlę. Štai tokiais gabaliukais. Pilam į puodą truputį aliejaus lašelį, alyvuogių, visai nedaug, kokį šaukštą, ar pusę šaukštą. Pilam krūtinėlę, dabar supjaustom svogūną, svogūną pjaustu su kubeliais. Taip, man patinka smulkiau. Svogūną pilam ant krūtinėlės. Dabar čia dedam druskos. Pagal skonį. Pipirų. Maišom. Dedam laurų lapą. Dabar supjaustom papriką. Papriką pjaustysiu tokiai. Gražiau atrodys patiekalį. Dabar dar supjaustom pomidorus. Pomidorus taip pat pjaustysiu su kubeliais. Štai tokiai. Pomidorus gali dėti ir 3. Žiūrint kokio dydžio. Pomidorus dedam ant viršaus. Taip pat susmulkinam salierą. Salierą, jeigu neturit, galite ir nedėti. Bet taip, tai daržovės ir vitaminai nepatrukdys. Metam ant viršaus. Šlyginam. Truputį druskos. Kiek reikia daržovėm. Galima pipiriuką. Ir
Ir dabar troškinsim, kai užvirs ant mažos ugnies, pusantros valandos. O kalakutienai reiks apie 2 valandų. Po valandos troškinimo įdedam kažkur arbatinį šaukštelį pomidorų padažo. Dėl skonio. Pamaišom. Ragauti galima kaip skonis. Nuostabu. Dar puiku, kad čia yra antras iš karto ir sriuba. 2 viename. Kol troškinys troškinasi, susmulkinam petražolės. Ko galima smulkiau. Petražolių gali dėti kiek norit. Per daug nebus, nebent nemėgstat. Aš tai nelabai. Taip pat susmulkinam česnaką. Štai praėjo 1,5 valandos, kiek atsirado sulčių, nors nepiliau nei gramo vandens. Dabar pilam petražolės ir česnakus. Išmaišom, neduodam užvirti, kad neprarastų visų savybių. Štai taip. Kaip pakvipo. Visa virtuvė. Troškinis paruoštas. Sveiko maisto troškinys paruoštas. Virkit. Gaminkit ir skanausit.